Sveiki, aš esu Šarūnas ir čia yra nauja Laisvės televizijos laida Unboxing, kur mes pristatome naujoves, kurių galbūt tu nežinai, ar verta įsigyti, bet mes to pasakysim, ar verta. Su savimi kartu turiu naują Lenovo papildytos realybės, tokį kaip ir žaidimą, Star Warsų Jedi Challenge. Visas pasaulis pamišęs dėl Star Warsų. Asmeniškai aš nežiūrėjau nei vieno filmo. Gerai, perinam prie dėžės ir galim pažiūrėti, kas čia viduje yra. O, labai, labai gražus paveiksliukas. Kaip matom, yra lightsaberis viduje, akiniukai, kažkoks detektorius. Ir kaip matom, jau šitas žaidimukas veikia kartu tik su jūsų išmaniu telefonu. Tai šitoje pusėje dar išvardinti yra trys stiliai žaidimų, kurie galimi žaisti su šitais akiniukais. Lightsaber kovos, tada strategija, kažkokie tais, kaip supratau, yra šachmatai. Nežinau, ar labai įdomu, bet... Jeigu galima, kodėl gi ne? Ir viskas, daugiau ant dėžės, kaip ir nieko nėra. Tai pažiūrim, kas viduje. Pačiai viršinėliai ponas Vaitseibėlis. Bet nežinau, ar girdėsis. Visiškai plastikas. Nu, šiek tiek pagumintą rankinėlį, kad kai besimuždamas besiprakaituosi. Susiprakaituosiu, kad neįslystų, bet šiaip tai plasmasė nėra labai aukštos kokybės. Bet, nu, Lenovo yra Lenovo. Taigi, viršinėliai buvo tik tai. Kaip ir sakiau, sensorius. Kaip suprantu, jisai padeda pačiam įrenginiui nuspręsti, kas yra aplinkybės vietovė. Toliau dėžutėj. Daug. Aišku, instrukcija, svarbu ją labai įdėmiai perskaityti, nes tai yra svarbiausia informacija jums skirta. Rozetė, įkišimas, laida pakrovimui. Ir čia yra du kabeliai, matau vienas micro USB-C, o kitas micro USB. Ir aišku, patys akiniai. Čia yra augmented reality akiniai, todėl per juos mes matom viską. Aš jūs matau, jūs manęs ne, bet aš jūs matau. Viską matomės, nes žaidimo principas yra tame, kad jūs tikroji realybėj matot patį žaidimą. Išpakuotai viskas atrodo gerai, bet mes čia susirinkam ne tą, kad išpakuoti. Aš čia atėjau tam, kad pažaisti. Taip, kad reikia atsisiūti appsą, tai einam App Store'as, Star Wars Jedi Challenges, čia lietuviškai, siunčiam. Laukiam, kol atsisiūs, tai užtruks lietuviškų internetu apie 2 valandas. Appsas prasisintė, liko tik tai susikonfigruoti patį prietaisą ir tada bus galima eiti žaisti. Pradžia čia nuo šono prasideda, čia yra toks stalčius, jeigu matot, į kurį dedasi pats telefonas, tai pabandysiu šį įdėt, čia visiškas plasmasės gabalas, bet labai šiaip sunkiai atsidaro. O, atsidaro. Telefoną dedam tą pusę, kad kabelys, kurį reikėtų pajungti, išeitų čia, šitoje vietoje. Tai šitą pusę šoną uždarom, kad šitą pusę lieka tik tai ekranas. Ir dedam atgal. Atsidarom. Įsispaudė. Good. Ir čia yra tie trys kabeliai, kurie buvo pridėti kartu komplektacijai. Tai šitas mažas kabeliukas, aišku, pasirinktinai pagal telefoną, nes yra trys skirtingi variantai. Čia naudosim iPhone kabelį, tai jisai dedasi vienas į čia galas. O kitas, aišku, į telefoną. Viskas, lemputė, jeigu užsidegė, tai viskas uždarom. Čia viskas kaip ir paruošta. Einam žaisti. Gerai. Šitą paėmėm, šitą, šitų nereikia. Hebra, turim nuomonę. Trys žaidimai. Pirmas, wow, tikrai, nu... Fantastiškas. Antras? Sausau, trečias, what the f*** kam jau iš vis reikėjo čia. Ta prasme, šachmatai, augmented reality, kam iš vis šovė į galą. Tokie du realūs minusai, kas, nu, galbūt net leistinė yra.
Pirmas 20 minučių, telefonas užkaito, man pradės striginėti, teko išjungti, tai palaukėm dar valandą, kol atvėso ir vėl iš naujo reikėjo žaisti. O antras minusas tai yra tai, kad neišlaiko tik dėmesio mano, asmeniškai. Po trumpo laiko nusibosta, 20 minučių praėjo po to, kai antrą kartą užkaito ir kaip ir viskas. Gal man šitas žaidimas pasirodė per lengvas, bet net pati aplikacija viduje, pats žaidimas, tau leidžia jį laimėti lengviau. Rodo, kur kaip ką pastatyti, kur laiceiberį kokią pusę nukreipti ir tiesiog nebeįdomu pasidaro po kurio laiko. Labai trumpas verdiktas. Ar šitas daiktas vertas savo pinigų, tai yra 300 eurų bei 1 cento, manau, kad ne. Bet jeigu gauti dovanų kaip tikram Star Wars fanui tokį dalyką, sutinku ir labai džiaugčiausi. Bet ar pirčiau, manau, kad nelabai. Jeigu iš ką norėsit padaryti dovaną, tai description'e įdėsim linką į Topo Centro elektroninį parduotuvę, kur galėsit įsigyti šitą daiktą. O tuo pačiu, čia buvo Laisvės televizijos nauja laida Unbox Ring. Nepamirškit laikint, nepamirškit subscribint, sharing ir greitų metų turėsim dar daugiau laidų, kur ten ir susitiksim. Iki.